Antradienio info studijoje žiūrėkite. Radviliškyje girtas keleivis peiliu subadė taksistą. Šiauliuose bendradarbiavimo sutartimi jėgas suvienijo verslas ir akademinė bendruomenė. Akmenės rajone vagys pavogė brangę kailių žvėrelių už 1/3 milijono litų. Labas vakaras, info studijoje antradienio naujienos. Radviliškyje girtas keleivis matyt pritrūkęs pinigų kelionėms peiliu subadė taksistą. Sužalotas vairuotojas sugebėjo ne tik pats atvažiuoti iki ligoninės, bet ir įspėti kolegas ir policiją. Įtariamasis sulaikytas per kelias valandas. Paaiškėjo, kad pagyvenusį taksistą peiliu badė žinomas vagis, jam tik 19 metų. Kad keleivių paprašyta sustoti beveik Radviliškio centre bus subadytas peiliu, 62 metų taksi vairuotojas nei nebūtų pagalvojęs. Išgėręs jaunuolis vyriškio prašė vežti tai šen, tai ten, nusipirko svaigalų, kol galų gale paprašė prie Judrios gatvės sustoti, kad parūkytų. Taksi vairuotojas sako, jautėsi ramus, su keleiviu bendravo per pravirą langą. Sidegė cigaretę, nu aš mane kalbin, aš atsako jam kai ką, taip šnekam, šnekučiuojamės. Ir aš tiesiog nenujaučiau jokio agresyvumo požymišo nebuvo. Jis ramus buvo, tiesiog labai ramus, mandagus, atsiprašinėjo net, kad aš pagėręs, kad aš toks nepyk ant mane. Ir tiesiog aš net nepajutau, nejaučiau, kad galbūt toks išpolis agresijos. Staiga pasipylė smūgiai peiliu. Pirmiausia, vairuotojui užpolikas dūrė į veidą, krūtinę, kai šis bandė dengtis ranką, du kartus perdūrė ir ją. Plūstantis krauju vairuotojas pajuto, kad apleidžia jėgos, tačiau sugebėjo nuo užpoliko pasprukti. Užvedė automobilį ir pasuko ligoninės link. Važiuoti vos kelios minutės. Medikai sako, kad toks sužaloto žmogaus sumanumas išgelbėjo jam gyvybę, mat buvo pažeistos kraujagyslės. Ir buvo labai stiprus kraujavimas iš veido. Žandikulis ryties atvira kraujagyslė buvo, toliau iš krūtinės lastos. Iš dešinės rankos žastų ir dilbės ryties ir labai krajavo gana gausiai, tai mes labai skubiai ėmė to į operacinę. Peiliu subadytas taksistas pasistengė apsaugoti ir kolegas. Važiuodamas į ligoninę tarpusavio ryšių pranešė, kad Radviliškio gatvėmis vaikšto užpuolikas. Turim raciją, viską, aš da per raciją da spėjau pasakyti, kad mane užpuolė, mane subadė ir aš važiuoju į priėmimą. Įspėjot kolegas? Taip, spėjau, da, mano kolega išgirdo, kur kartu dirba, ir dispečerė išgirdo, kad su manim jau blogai. Taksisto pranešimas perduotas policijai. Pareigūnai sako, kad tai labai padėjo. Įtariamasis sulaikytas per kelias valandas. Atliekant tyrimą, iš tiesų nemažai naudingos informacijos pateikė pats nukentėjusysis ir remiantis įtariamą asmenį identifikuojančiais požymiais, bei buvo pateikti adresai, kuriais prieš tai lankėsi įtariamasis, asmuo galimai vykdęs nusikalstamą veiką, po 3:30 kriminalinės ir viešosios policijos pareigūnų buvo sulaikytas. Paaiškėjo, kad įtariamasis pasikėsinimu vos 19 metų. Tiesa, jis gerai žinomas policijai vagis. Kodėl buvo užpultas taksistas, policija kol kas nežino. Nukentėjęs mano, kad vaikinas kėsinosi pinigų, kuriuos jau buvo sumokėjęs už kelionę 14 litų. Visoje šalyje vis dar nemažėja vaikų, kuriuos šeimos palieka likimo valiai arba specialiųjų įstaigų maloniai. Dar keblesnė situacija su mažyliais turinčiais negalę. Per šiuos metus iš Šiaulių sutrikusio vystymosi kūdikių namus pateko net 4 vaikai, kurių tėvai įsigando atsakomybės. Siekiant pagelbėti šeimoms auginančioms neįgalius vaikus, Šiauliuose įsteigtas dienos centras. Pagalba teikiama ir specialiuose forumuose. Neįgalius vaikus auginančios šeimos dažnai patiria gausybę sunkumų ir išgyvenimų, o kai kurioms su problemomis taip ir nepavyksta susidoroti. Taip tokie vaikai atsiduria sutrikusio vystymosi kūdikių namuose. Pasak vadovės, Šiaulių sutrikusio vystymosi kūdikių namuose šiuo metu gyvena 62 vaikai nuo 1 iki 6 metų amžiaus. Per šiuos metus čia gyventi atvyko 4 mažyliai, kurių tėvai nenorėjo ar pabijojo juos auginti. Per metus atsirado 4 vaikučiai nauji, bet baisiausia
yra tai, kad tie vaikai turintys sunkią negalią ir tėvai atsisakė dėl to, kad jie tiesiog išsigando, kad gimė kitoks vaikas. Ir labai džiugu, kad po kelių plastinių operacijų, kur veido buvo tam tikri defektai plastinių operacijų, mes sugebėjom su šeima bedirbdami gražinti vaiką į šeimą. Tas mus labai džiugina. Siekiant pagelbėti šeimoms auginančioms vaikus su negale, Šiauliuose įkurtas dienos centras. Dienos grupė tai bus grupė, kur galės iš šeimų atvesti vaikus nuo gimimo iki 6 metukų, kurie turi sunkią negalią, kuriems reikalinga tiesiog globa ir tam tikrų specialistų pagalba, kas mus labai džiugina ir labai džiaugiamės, kad galėsim šeimom padėti. Be to, pagalba šeimoms teikiama ir įvairiuose forumuose ar konferencijuose. Vienas jų surengtas Šiaulių pastoracinėme centre. Forumą surengė neįgalių vaikų asociacijos įkūrėjai, jų teigimu pagalba šeimoms auginančioms kitokius vaikus labai reikalinga. Mes jau keletas metų mamos auginančios vaikus su negale, aišku, ir tėvai tuo pačiu, bendraujame vieni su kitais ir dalinamės tą informaciją, bet kartais norisi su jie, atėjo laikas su jie dalintis ir išorę, sakykim taip. Ir dėl to buvo ir įsteigta asociacija. Vienijame mes vaikus su negale, turinčius įvairaus spektro sutrikimus, ir tai yra cerebrinis paralyžius ir mišrus raidos sutrikimas. Mus gali atkreiptis visi tėvai, kurie augina vaikus su negale. Forume mažais žingsneliais laimingos vaikystės link neįgalius vaikus auginančios šeimos su specialistais diskutavo apie paslaugas neįgaliam vaikui, išsakė savo problemas, pasidalijo turimą patirtimi. Šiandien suvienyti jėgas nutarė miesto verslas ir akademinė bendruomenė. Regioninis Šiaulių universitetas ir Šiaulių arena pasirašė bendradarbiavimo sutartį. Taip siekiama skatinti studentų verslumą, įtraukti juos į renginių organizavimą. Šiaulių arenoje iškilmingame renginyje pasirašyta bendradarbiavimo sutartis tarp regioninio Šiaulių universiteto ir Šiaulių arenos valdytojo viešosios įstaigos Pramogų sala. Pasak sutartį pasirašiusių šalių, taip siekiame bendromis jėgomis skatinti studentų verslumą ir jaunimo įsitraukimą į miesto renginių organizavimą. Be to, ši sutartis palengvins sąlygas studentams atlikti praktiką. Pirmiausia, universiteto studentams atveria naujas galimybės. Ne tik studijų procese atlikti praktiką, baigus studijas įsidarbinti, bet mums bus didžiulė pagalba rengiant įvairius renginius, tiek sportinius, tiek kultūrinius renginius, tiek oficialius, pavyzdžiui, diplomų įteikimo aktus. Pasak Šiaulių arenos vadovo, bendradarbiavimas su aukštosios mokyklos studentais vyko ir anksčiau, tačiau pasirašyta sutartis skatins abi šalis įgyvendinti dar daugiau bendrų projektų ir dirbti miesto labui. Mažų koncertų ar didesnių koncertų metu, kad ir dabar raudonųjų vakarų metu, prieš kiekvieną koncertą muzikos pedagogikos studentai pristatinėja savo ten dainas, sakykime, tai vėlgi. Įvairiom kryptim, reiškia, sutartis numato, kad dirbsim įvairiom kryptim ir aš manau, kad tas bendradarbiavimas tikrai bus naudingas tiek universitetui, tiek Šiaulių arenai. Tai tikimės, kad nuveiksim nemažus darbus. Šiaulių universiteto studentai bando Šiaulių arenos erdves atrasti iš naujo. Per iškilmingą ceremoniją atidaryta ir fotografijų paroda Pasaulis studentų akimis. Taip siekiama parodyti ir prisiminti studentavimo dienas, džiugias akimirkas, kurias studentai patiria kasdien. Jau kurį laiką mūsų miestas renka lėšas Ukrainos žmonėms. Iki šios dienos šiauliečiai paukojo apie 18 tūkstančių litų. Labdaringa akcija tęsis iki pat naujųjų metų. Be to, šiauliai atsiliepdami į Ukrainos ambasados Lietuvoje kvietimą, dalyvauja dar vienoje paramos akcijoje Taika ir kalėdos jūsų namuose. Šiaulių vaikų dailės mokykla už rėmėjų lėšas jau nupirko 1000 ukrainietiškų kalėdinių eglės žaislų. Juos bendrojo lavinimo mokyklų moksleiviai kitą savaitę galės apipiešti dailės mokykloje rengiamose pamokose. Apipieštus bumbulus bus galima neštis namo arba jais puošti eglutes savo mokyklose. Už bumbulus moksleivių tėveliai kviečiami aukoti karo veiksmų Ukrainoje aukoms. Plačiau apie paramą Ukrainai pasakoja Šiaulių meras Justinas Sartauskas. Šiaulių miesto savivaldybės taryba pakvietė bendruomenę paaukoti lėšas Chmelnickio mūsų draugaujančio miesto Ukrainoje nuo karo nukentėjusiems šeimoms paremti. Ir šiandieną galiu pasakyti, kad tikrai dėkingas esu bendruomenėje, kurie aukojo, ir šią savaitę pervesime jau apie 18 tūkstančių litų į Ukrainos nurodytą sąskaitą. Tačiau manom, kad ši akcija tuo nesibaigs paramos. Mes gavome iš Ukrainos ambasados
pasiūlymą organizuoti renginį Taika ir Kalėdos jūsų namams. Tai yra puošti naujametinius kalėdinius žaisliukus. Ukrainos fabrikas gamina tokius žaisliukus ir mums pasiūlė įsigyti 1000 vienetų ir dalyvauti šioje akcijoje kaip labdaros paramos akcija. Tie, kurie užsiregistruos dalyvauti akcijoje, su tokia nuostata, kad keletą litų paskirtų į mūsų nurodytą sąskaitą remti Chmelnyckio miesto nukentėjusius nuo karo žmonės. Šiandieninė šeimos samprata daugeliui kelia nerimą. Bėgant metams keičiasi požiūris į jos svarbą, tradicijas ir vertybės. Atsigręžti į tai, kas svarbiausia, ir padiskutuoti pakvietė Vėriškių bendruomenės asociacija, surengusi konferenciją Šeima žmogaus gyvenime. Žmogus šeimoje – privalumas ar trūkumas? Kas yra šeima ir pozityvi tėvystė? Koks yra moters vaidmo šeimoje? Tai tik keli klausimai, kuriais diskutuota Radviliškio rajone organizuotoje konferencijoje. Garbus lektoriai, skaitę pranešimus, sako, kad požiūrių į šeimą yra įvairių, ypač dabar, ieškant netradicinių gyvenimo būdų partnerystės pagrindais. Tačiau šiandien ne visuomenėje nederėtų pamiršti, kad būtent šeima yra valstybės pagrindas. Šeima tai yra siūsta kaip ir Dievo tam tikra lastelė, pirmą pradė lastelė, kad tik tai vyras su žmona, kurie gyvena santuokoje, kartu apsisprendė, tai yra tokia šeima, kuri turi pagrindą. Ir klasikiniai gyvenimo būdai būtent įrodė šeima, valstybė, tai yra ta, kada yra pagrindė viskas remiamasi ant šeimos. Ar tikrai ne valdininkai, ne teismai yra valstybės pagrindas pas mus, o tikrai šeima? Ar mes visi taip elgiamės? Ar visi gerbia tą šeimą? Ar visi jai padeda? Čia yra kitas klausimas. Siekiant užmėgsti dialogą tarp bendruomenių, Radviliškio rajono savivaldybės ir įvairių organizacijų dirbančių su šeimomis, asociacija Vėriškių bendruomenė visus metus vykdė įvairiausius projektus. Didžiausias pasiekimas prie Radviliškio rajono savivaldybės šiemet įkurta šeimų taryba. Vykdyta daug smulkių ir įvairių renginių bei seminarų. Tad ši konferencija – darbingus metus vainikuojantis renginys. Šito projekto pagrindinis tikslas tai buvo šeimos kaip vertybės atskleidimas visuomenėje. Ir visus metus mes įvairiais būdais stengiamės va šitą šeimos vertę ir atskleisti. Labai plačiai, labai iš įvairių pusių mes va stengiamės pažiūrėti į šitą, reiškia, šeimą, žmogaus gyvenime plačiąją prasme. Kad ši bendruomenė savo veiklą vykdo kryptingai, sako ir kolegos iš sostinės, socialinės tarnystės savanoriai. Jau 4 metus su Radviliškio rajono Vėriškių bendruomenės asociacija, patirtimi ir išvilgomis besidalinančios organizacijos atstovės teigimu, ne viską turi išspręsti socialiniai darbuotojai, o Vėriškių bendruomenė puikus to pavyzdys, kai žmonės vieni kitiems padėdami auga, keliauja ir gyvena pilnavertį gyvenimą būdami kartu. Tas pavyzdys mus labai uždega. Mes visada vairiuose susitikimuose apie šią bendruomenę pasakojame ir liūdėjame, kad tokių bendruomenių Lietuvoje yra ne viena ir ne dvi, ir tai yra Lietuvos stiprybė. Radviliškio rajone organizuota konferencija Šeima žmogaus gyvenime – socialinės apsaugos ir darbo ministerijos finansuoto projekto dalis. Paskelbus nevyriausybinių organizacijų dirbančių šeimos gerovės srityje veiklos projektų atrankos konkursą, Vėriškių bendruomenės asociacijai skirtas 8000 litų finansavimas. Tiek naujienų šį vakarą, toliau dar kriminalai, sportas ir orų prognozė. Gero vakaro su mūsų kanalu ir iki pasimatymo rytoj. Dėmesio, dėmesio! Nauja baldų gamyklos iš parduotuvė Aukštelkės kaime Šiaulių rajone Poilsio gatvėje, buvusiose Jusluka patalpose. Nauja baldų gamyklos iš parduotuvė Aukštelkės kaime Šiaulių rajone Poilsio gatvė 49 buvusiose Jusluka patalpose.
Vagys gviešėsi švelnia kailių žvėrelių. Maždaug prieš savaitę apvokta audinių ferma Šiaulių rajone. Valdomų kaime iš kailio apdirbimo patalpų vagys išsinešė eksportui paruoštų audinių kailiukų už daugiau nei 126 tūkstančius litų. O vakar rytą Akmenės rajone audinės laikantis vyriškis pasigėdo turto beveik už trečdalį milijono. Akmenės rajone Pleikių kaime audinių ferma tiesiog nusiaupta. Dingo 3160 švelnia kailių žvėrelių. Kaip jie buvo pagrobti, prokuratūra neatskleidžia. Radviliškio rajono žemės ūkio bendrovėje Agrovilskėmiai nelaimė. Pirmadienį mechaninių dirbtuvių teritorijoje 56 metų santechnikas suvirintojas, atlikdamas suvirinimo darbus prie savadarbės metalinės krosnės, nuo jos nukrito ant betoninio grindinio ir patyrė galvos traumą. Iš maždaug metro aukščio vyras krito aukštielninkas. Kad nukrito bendradarbis, išgirdo netoli buvęs kolega, vyras atbėgo pažiūrėti ir pamatė, kad bendradarbis guli lyg be gyvybės ženklų, kalbinamas neregavo. Iš karto iškviesta greito į medicinos pagalbą. Bevažiuodami medikai nukentėjusiojo kolegoms patarė jo nejudinti. Susitrenkęs galvą vyras po kurio laiko atsigavo pradėjo dejuoti. Šiuo metu jis gydomas Respublikinėje Šiaulių ligoninėje chirurginės reanimacijos skyriuje. Bendrovės darbuotojas atsakingas už darbų saugą sako, kad pavaldinys dirbo blaivus. Nelaimė nutiko matyt, kai žmogus pasilipęs ant krosnės lystelėjo ar neatsargiai žengė. Įvykį tiria valstybinė darbo inspekcija. Artėjančių švenčių proga palepinkime savo brangiuosius grožį ir sveikatos procedūromis. Sveikatos ir grožio namai Aronija siūlo dovanų kuponą, jį taip paprastai įsigyti internetu. Čia rasite ir visą procedūrų sąrašą bei specialų pasiūlymą šventiniam gruodžio mėnesiui. Dovanokime vieni kitiems sveikatą ir gerą nuotaiką. Aronija moka lepinti. Daugiau nei 100 vaikų rungėsi Šiaulių ledo arenoje rengtose tradicinėse jau penktą kartą organizuotose dailiojo čiuožimo varžybose, kurių svarbiausias tikslas – populiarinti dailųjį čiuožimą, paskatinti vaikus siekti aukštesnių rezultatų, o kai kuriems dalyviams pasiruošti artėjančioms tarptautinėms varžyboms. Skirtingose amžiaus grupėse nuo 3 iki 16 metų Šiauliuose pasirodė 7 čiuožimo klubų iš Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Šiaulių ir Elektrėnų jaunieji auklėtiniai. Iš šiauliečių čia geriausiai sekėsi antrąją vietą savo amžiaus grupėje pelniusiai Agnetį Degutytį ir trečiąją vietą septynmečių grupėje užėmusiai Karilį Lopetaitytį. Anot varžybų organizatoriaus Tomo Katukevičiaus, du kart per metus rengiamos šios varžybos visuomet pritraukia nemažą būrį dalyvių, o tai rodo aukštą jų lygį. Papildomos motivacijos šiemet čiuožėjams suteikė ir tai, kad jų pasirodymus komisijos gretose vertino ir žinoma televizijos laidų vedėja, dainininkė, aktorė ir projekto Šokiai ant ledo finalininkė Vaida Genytė. Reikia statybinių medžiagų, nori atnaujinti interjerą, užsuk į Jupoją. Čia gruodžio mėnesį visų rūšių tapetai 30% pigesni. Visiems būtiniams šviestuvams taip pat taikoma 30% nuolaida, o įrankių dėžėms kainos mažesnės 25%. Daugiau akcijų rasite prekybos vietose. Sutaupyk dovanoms su Jupoja. Trečiadienį krituliai dar mažai tikėtini. Naktį temperatūra nukris iki 7 laipsnių šalčio. Dieną išliks panaši temperatūra. Nors įdienojus termometro stulpelis Šiauliuose rodys 3 laipsnių šaltuko, vakarop ir vėl spaus 7-9 laipsniai šalčio. Pus 2-4 metrų per sekundę pietų vėjas.